Mindaugas Turšas jums netrukus paaiškins, ką jūs matote čia. Spėkite, ką jūs matote. Paspėliokite. Mindaugai, pritildykite eterį, kad mes jo negirdėtume. Jo. Mindaugai, jūs man atsiuntėt šitas fotografijas. Kas čia yra? Taip, čia fotografijos yra iš aikštelės, šiukšlių surinkimo aikštelės, kurios yra prie Afganistaniečių vertėjų, kurios prasivežė iš, kai Talibanas paėmė valdžią, prasivežė Lietuvos kariuomenę į Lietuvą ir gyvenino Raseiniuose verslo mokyklos bendrabutyje. Bet tai klausykit, ten yra iš restorano atvežtas maistas, neatidarytas ir numestas prie konteinerių. Galima sakyti, nėra taip, kad numestas, matot, nuotraukas yra sudėtas viena ant kitos. Taip, alkstančiams raseiniškiams. Kaip? Badaujančiams raseiniškiams gali ateiti pasiimti. Ne, paprasčiausiai aš nežinau, jiem kol kas pradžioj tiko viskas, kas, kai jie maitinosi mokyklos valgykoje, kai ten pirmieji atvažiavo keli autobusai, tai jiem viskas tiko. Dabar turbūt apetitas kilo be valgo, dabar jau kai iš restorano pradėjo maisto vers, jiem netinka gal jisai. Sunku paaiškinti, žinai, tą dalyką, bet gyventojai yra visi pasipiktinę, paprasčiausiai nugražintų jie atgal tiekėjai, bet ne. Neškite aikštelę. Bet tai tengi ne kiaulieną jiems veža, tai kaip ten reikalavimai yra griežti maitinimui musulmonų. Ne, kiek ten vyko mūsų rašyta buvo spaudoj, ten meras pasisakė daug į televiziją, viską, kad jie buvo išsiaiškinę, kad jiems patinka, kokie produktai, viską ir gamino paleika. Aš netikiu, kad jiems gamino kiaulieną, nes buvo taip, mūsų mero. Taip, kur jūs dingot? Ai, taip, mūsų meras buvo išsiaiškinęs, jūsų meras, mažai šito Raseinių meras. Meras buvo išsiaiškinęs ir jie buvo pareiškę, kas jiems patinka, viską, jie tą restoraną gamino palei tuos nurodymus, kas jiems patinka, tikrai ten nedavė to, kas nepatinka, bet kodėl jie taip elgėsi, tai... Tai sunku suprasti, ten duona išmesta, kas jau yra šiaip jūs šventvėgi. Žmonės matėte daug komentarų, nepatinka žmonėms. Žiūrėkit, dabar dar noriu, kiek dabar jūs jau yra Seiniuose, jau turit afganistaniečių, kurios krašto apsaugos ministerija parsivežė iš? Žinokit, čia sunku pasakyti, nes aš jų neskaičiau jų padinok, o skaičiai spauduoja, tai vieni rašo 87, kiti 97, kiti ten 67, sunku suskaičiuoti. O šiaip tai žmonės Raseiniuose gyvena pasitūrimai ir tikriausiai jam ten tas, čia nėra taip, kad jau iš restorano, dažnai vaikšto raseiniškiai restoranus pavalgyti? Ne, dažnai, nėra čia tokie, kaip jūsų ten atminėtoje, ten tam baliu, žinai, visam, čia paprastas raseiniškiai žmonės. Baigi, ten jie valgė 2 valandas, tai įsivaizduoja, kiek galima priryti, ten turėjo būti tualetai užsikimšti tose valdovų rūmose po viso to balios. Žmonės yra paprasčiausiai pasipiknė. Aš tik dabar neseniai tą pamačiau, man parodė žmogus, nors netoliai atskiau, bet ne mano ten teritorija, aš nei tą nunešu savo šiukšlinę. Bet šalia yra, tai. Bet žmonės pasirėjo, kad jau senai tas vyksta. Nieko savo. O jūs iš pradžių džiaugėtės, kad jie ten atvažiavo pas jūs, jūs buvot labai patriotiškai nusiteikęs, tai dabar... Ne, kaip, aš džiaugiausi tuo, kad tu bendravimo formą, jie labai, pavyzdžiui, sutinkusi jais, aš noriu paklausti jų apie jų, kaip ten pas juos, kaip ten, kokį tvarką, kaip gyvenimus tenai. Jie to net nepasako, jie iš karto klausia, kaip padėkoti, kaip atsitikti, jie kalbą nori išmokti. Na, ta prasme, draugiški žmonės, bet... Aišku. Bet tai dabar jau valgyti, teks kažką tai galvoti jums ten. Ačiū, Mindaugai, kad pasidalinote. Pavalgyti, jau turi vieną minutę. Taip, žinoma. Pas
pas mūsų yra dar didelė problema, kas liečia irgi juos. Taip, kokia? Dabar pradėjome juos mokyti ir vaikus, ir saugusius lietuvių kalbos. Taip. Bet jeigu skaitės, matėt, Facebook'e yra informacija, čia esą tą paminėjau, eismo taisyklės jos reikia išmokyti. O ką jie važinėja pas jūs po miestą? Ne, jie eina gatvė ir suaugia. Vaikučiai nuo mokyklos protekinės iki maksimos, iki patrinės manifestacijos. Pakalbės yra, jie nurieda savo tokie, nu, pusę metro nuo žemės, jie lieda paspirtukais, tai savo dviratukais, neminamais, vidurį gatvės tiesiai. Eismas ten yra gana aktyvus, to labiau, kad dabar į mokyklą pradėjo vaikai, kurie važiuoja savo mašinom į mokyklą. Tai irgi žmonės, nu, pasipiknė, nu, netyčia nutrenks, nu. Nu, taip, ir kas taip. Bus, žmogus bus kaltas, nu. Tai ten nėra, kas jos pakūruoja, taip normaliai supranta, ko jiems reikia? Jis, pavyzdžiui, tie saugia irgi, eina gatvė. Šalia šalia jis yra. Na, yra savardybė žmogus, kuris atkūruoja, ir man dar buvo tokių keltą pasiūlymų, kad, nu, kaip kirpės pasiūlymas vienas buvo, žinai, kad ten padaryt tokią paslaugą, nemokamai, be reklamas, be nieką. Paprasčiausiai atsisakė. Mhm. Sako, pas mūsų vykdomas pirkimas dabar čia viskas bus, žinai. Aišku, reikia įsistavinti pinigus, manau, taip. Nu, taip, čia jau panašu į tai. Ačiū, Mindaugai, labai kad pasakyti. Tuodimėsis veiklas, kas bus, jeigu jiem keliuosio prisikinti išaiškų, tai nežinau tada. Aišku. Ačiū, Mindaugai, ačiū. Tai va. Čia yra žmonės atsivežti ir numesti. Supranta, ir numesti, kad pinigai eina, tai, pavyzdžiui, vien, na, jeigu tai būtų šeimininkiška valstybė, tai iš karto, kas čia atsitiko, kodėl tas maistas brangus iš savo netinka ir jį paprasčiausiai kitiems žmonėms atiduoti, moksleiviams padariau. Taip, nes tai yra aukštos kokybės, geras matosi padarytas maistas. O čia viskas pinigai sumokėti ir čia niekam nerūpi ir tai taip pat, aišku, dalykas tas dėl eismo, nes kadangi ten dauguma matyti iš kalniečiai iš aulų, ir yra suvažia, kurie tai eina, taip sakant, yra nepaisindamai neko. Nu, žodžiu, tai per raudoną kryžių aš paskambinau, sakau, nu, vat, galbūt mes labdaros valgyklą ir mes tokie biedni, mažutė valgyklėlė, nepriklausom kiem katalikam, tai mes tokie, nu, iš paskutinių jėgų visą laiką laikomės. Nu, ir sakau, va, ir gerą darbą padarysiu, ir man labai patinka gaminti, ir turim žmonių, kurie tikrai gerai pagamintų, ir tais prieskoniais visokiam ten masalom ir kariais ir taip toliau. Ir visokių pyragėlių, ten tų vat, visokių samosas, visokias, ten kepam su daržoju, nu, tratata. Ir per raudoną kryžių, tenai pasakė, kad pas Bilotaitė kažkur tai žodžiu, tenai per tas visas ministerijas. Nu, ir ką jas galvojate, nereikia jokių jūsų čia paslaugų. Ir, reiškia, nu, tai aš taip supratau, kad, nu, aišku, čia Vilniuje, kadangi tai gal toli kažkur tai vežti ar ką tenai, kažkokie rajonai ar kas, nu, bet visiems ten galima sugalvoti. Be žodžio, aš supratau, kad va tie visi, kas maitina juos, tai visiems kažkaip tai pablato, ten tokie jau išrinktieji, tenai belekas maitinti, nes ten didelė sumos matyti pinigų. Ten didžiulė sumos pinigų. Nu, gerai mokas tą gaminimą. Taip, taip.